Tarpydo, Linas Linas vat, primina man visą laiką. Taip, Andrius Nakas buvo lygiai taip pat marginalizuotas ir, ir nudreifavo į tą tokį gana, kaip jisai menininkas, tai jisai šoko į kraštutinumus, į tą prorusiškumą. Nu, jeigu laisva Lietuva nesigavo, tai o ką čia, kodėl rusai blogai. Tai Audrius Nakas yra padaręs tokią dalyką, bet, kada, bet jūs, jūs, jūs niekada nenušokote, ta prasme, kaip ne, ne, yra žmonių, kurie marginalizuojami, pat paskutinis jau tas jau dalykas, ko nori iš jūsų Vyšniauskai ir visa kita, kad jūs nusisuktumėt nuo Lietuvos, nuo laisvos Lietuvos, nuo nepriklausomybės, pasakytumėt, vat prie Ruso buvo geriau, vat iš Petro norisi vat šitų, šitų. Galbūt jie provokuoja, kad tą pasakytum, bet aš jums rūtą pasakysiu, dažnai pabendrauju net ir su Nijolė Sadūrui, tai čia prieš porą dienų kalbėjau, taip. O šiandien kalbėjau dar su tokiu irgi disidentu, tikinčių teisėms gimti komiteto narių sekretorium, vyskupo Jonu Kauniacku. Tai, žinot, aš jam pasakiau tokius, nu jisai sako, žinai ką, Petrai, mes daugiau pakalbėjom ten, bet sako, aš jau manau, kad pasaulio pabaiga. Jisai sako, visiškai atėjo čia. Bet aš manau, kad laikai, visas laikas vienokie ar kitokie, visais laikais buvo tas blogis gana ryškus visuomenėje ir, ir jo jis galbūt arba mažiau įsikeroja, arba daugiau. Bet šiandien tikrai reikia pasakyti, kad tas blogis labai įsikerojas. Ir dar aš vieną mintį pasakysiu. Nu, tai ką jam pasakiau, žinot, aš truputėlį mes apkalbėjom dar Palestinos klausimą. Taip. Tai aš jam, žinot, kokį sakinį pasakiau, žinot, sakau, ekscelencija. Jeigu sakau jau Dievas... Aš labai parašyčiau, aš atsiprašau, geroj vietoj nutraukiu, bet žiūrovo tiesiog trumpai palaukti ne, ir, ir ten išsijungti visus. Tai aš tik tiek jam pasakiau, jis šiek tiek pasijokė, sakau, ekscelencija, jeigu jau Dievas pasirinko ir yra žydų tauta, Dievo išrinktoji tauta, kuri patį Kristų nukryžiavo ir dabar vykdo genocidą Gazos ruožę, tai aš galiu, žinok, sakau, prarasti tą paskutinį menką savo tikėjimą. Sakau, nu taip aš maikštavom. Tikrai tai yra didelė problema, mato pasaulis, Europos Sąjunga, Jungtinių tautų sekretorius ne vieną pareiškimą padarė, kad būtų paliaubos, bet čia visai kita tema. O tai aš noriu pasakyti, kiek sutikau politinių kalinių, dar esančių gyvų, ir kalbėjau tie, kurie išėjo Napelį, visi sakydavo, Viešpatie Dieve, niekada nei sapne baisiausiam nebūtum susapnavę, kad šitokiais šunkeliais mes nueisim. Ir sako, gal būčiau žinojęs, tai nėjęs į lagerius, jeigu šitaip lieta Lietuva įsigims. Daugelis, daugelis politinių kalinių tą pasako. Labas vakaras dar vienam žiūrovui, ačiū, kad palaukėte, nes skambinote iš toli. Alio. Labas vakaras. Sveiki. Aš turiu tokį klausimą. Aš matau visą laiką, nežinau, ar čia bus į temą, bet... Petras, jie, visą laiką jis palaiko Ukrainą, visą laiką sako Ukraina, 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 jo, bet Ukraina juk eina į Europos Sąjungą. Teisingai, jie labai beldžiasi į Europos Sąjungą. Šiandien tai, Europos komisija eina... pasakė, kad jie rekomenduoja pradėti Ukrainos ir Moldovos dėrybą su Ukraina ir Moldova dėl stojimo į Europos Sąjungą. Taip. Taip, bet tai naujiena. Iš visos Europos Sąjungos, kiek visi žinome, teisingai, ateina visa šita spalvotųjų brigada. Taip. Ir visi gėjukščiai ir visokie ten visokie spalvotai. Tai aš tada ir nesuprantu. Jisai, teatras eina prieš gėjus, bet palaiko Europos Sąjungą. O Europos Sąjunga eina tiek į gėjim į rankas. Tai kame čia visas tas yra problema? O jūs manote, jūs skambinate iš Jungtinės karalystės, jūs nu, ten matote, ten Europos Sąjunga nėra vien gėjai. Gal, gal nereikėtų ten... Ne... Bet aš atsakysiu šitą taip. Klausimą. Taip, aš... Nes čia būtinai viskas šitas ateina iš Europos. Visi mes žinome. Ir ta Jungtinė karalystė, aš tai visą laiką kovoju apie šitą dalyką. Aš galvoju, kad mes esame normalų žmonės, o iškrypimai tai reikia palikti tiesiog šalyje. Bet jeigu iš ten... Gerai, aš parašyčiau jūsų iš tikrųjų neįžeidinėti kitų lytinių orientacijų, kitos lytinės orientacijos žmonės. Aš neįžeidinėjau, aš čia teisybė, argi teisybė žaidžia? Teisybė yra, žinot, kiekvienas turi savo teisybę ir ta teisybė yra kartais, na, jinai tokia skaudi, jūs, pavyzdžiui, jūsų nuomonę gali laikyti nenormalumu ir tokį agresyvumą. Leiskime žmonėm būti tokiem, kaip jie jo nori. Taip, klausimą mes supratom, ačiū skambutį. Aš atsakysiu. Nu, žinoma, kas yra, čia Rūta
mano gal nuomonė su tavim skiriasi, aš manau, kad... Tiesiog mes... Taip, mes... Nenagrinėjom šitos temos, ar ne taip? Kam lygti į kito žmogaus lovą? Taip, į lovą nelįsti. Labai negražu, ir kam demonstruoti? Lipa ant stogų, leidžia mokyklose vadovėlius, darželiuose, vaikus demoralizuoja, tai tikrai nebegalės. To neleiskim. Negalėskim. Praloši. Bet dabar žiūrėkite, čia labai svarbus klausimas. Ir aš net į Seimo tribūnose esu pasakęs. Rusija, Ukraina spaudžia, kaip čia pasakyti, iš priekio su ginklais, o Europos Sąjunga duoda iš galo su savo visokio Stambulo konvencijom. Vieni fiziškai bando palaužti, kiti morališkai bando palaužti. Bet aš kaip įsitikinęs, jeigu Ukraina taptų Europos Sąjungos nare, tai panašiai kaip ir Lenkija, jie juos taip greitai palaužti, jie priėmė dabar įstatymą vieną kitą priversti, išprievartauti. Jie būtų mums pagalba ir didesnė atsvara kovojant prieš tą genderizmą. Tai, žinot, aš va tau pasakysiu dar, va, tai jums pasakysiu, ir va, žiūrovas klauso, vieną tokį Nijolės, kadangi apie ją kalbėjom, Nijolės Sadūnaitės rašytą straipsnį. Aš perskaičiau ir jį pasidėjau. Kai jos paklausė, Nijolės Sadūnaitės, nu jūs niekas neišdrįstumėt tai pasakyti, kai jos paklausė, kuri sistema yra baisesnė, sovietinė, hitlerinė ar europinė. Aš žinot, ką jis atsakė? Sovietinė ir hitlerinė sudėjus kartu, tai šita sistema europinė tris kartus baisesnė. O kodėl taip sako? Ir dabar žiūrėkit, kodėl jis sako. Jie sako, vokiečiai, rusai žudė mūsų kūnus, o šitie žudo mūsų vaikų sielas. Ir jis pacituoja Mato evangeliją, kurią aš jau beveik pažodžiui pasakysiu čia. Kristus, nu žiūrėkit, man taip, algoritmų neužerdinkit. Galėsit, kai teko paskaityti. Apaštalams savo Kristus rodo į vaikų būrelį ir sako, vargas tam, kuris papiktins bent vieną mažutėlį. Geriau tegu jis pasiima asilo sukamą girnų akmenį ir užsirdėjęs ant kaklo jūroje nusiskandina. Kristaus žodžiai, jam bus lengviau paskutinę teismo dieną. Tai pažiūrėkit, kokie griežti žodžiai tiems, kurie leidžia vadovėlius, kurie aiškina, kad yra moralinis supuvimas, yra gėris ir panašiai. Tai yra didžiulis prakeiksmas, sakau. Marksizmas yra baisu, dėl to tų marksistų pas mus yra apstu ir Seime. Dabar tik kitokia forma tas marksizmas. Čia yra šitas taip, visas tai, va, leftizmas ateina va, tai, ką iš Anglijos pašnekovas kalba. Tai va, žiūrėkit, mano toks yra gerbiama žmogau, toks yra požiūris. Mes turėsim didelį palaikys mūsų moraliniuose klausimuose. Rytų Europos šalys palaikys mūsų moraliniuose šitose klausimuose prieš supuvusią Europą. Supuvusią jos dalį gal. Nereikia nurašyti, kada iš jų pinigų asfaltuojasi keliuką, tai tas vokietis kažką tai ir duoda.